Daug tautiečių jūsų prašė reikalavo bilietų į Bulgariją. Ne, ne, nėra, nėra kad daug, tikrai. Padėjot tiem, išėjo padėjot? Yra labai jau artimi, tai taip, kitie, tai čia, sakau, pas mūsų problemos, tais bilietais visą laiką atvažiuoja partizanas problemos, atvažiuoja Zvezda problemos, atvažiuoja Makabijos keturgubos problemos, apie Žalgirį jau net nešmėm. Esat kaip žaidėjas, žaidęs prieš Žalgirį, tokių lemiamų žudbutinių rungtynių, nedaug, bet keletas buvo su Makabiju, ką visas Kaunas prisimena, nors norėtų pamiršti. Su Rytų finale teko kažkada žaisti. Tada gal būdavo toks principų reikalas įrodyti Žalgirį, kad jis jūsų nepasiemė, kaip buvo jaunas, o dabar to principo kaip ir nebėra, tai kokius dabar jausimus kelius šitą žodį? Nežinau, čia principai ar ne principai, tu vis tiek eini žaisti, eini išlošti ir stengiasi geriausiai atlikti darbą. Ir, ką žinau, tiek ir šitą kartą, sakau, su principais daug nenueisi. Labai vis tiek norisi parodyti geriausią veidą, kai buvai žaidėjas, dabar kaip treneris, aišku, yra visokių situacijų. Kartais ir užkurti, kartais ir nuraminti, aišku, iš pradžių paruošti taktiką ir paaiškinti, kokia tai mano manimų bus serija ir nu, sakau, yra tų emocijų, yra tų kažkokių dalykų, bet kaip ateina laikas jau pats daryti darbą, tai darai kaip ir belekokios kitos varžybos. O kalbant apie tą seriją, galima sakyti, kad tai bus apie kentėjimą seriją? Taip? Jo, aš manau, kad taip. Aš manau, kad mes turim būti pasiruošę panašią seriją, kaip su Bayernu buvo, taip toliau ir ne tik tai toks, kaip sakant, ir tas įvaizdis abiejų komandų, ne, ir statistika iš tikrųjų labai tą parodo, ką mes galvojame, ne, jo, reikia mokėti kentėti, reikia, aišku, žinote, play-offai, detalės, kiekvienas reikšmės yra tik tai dar didesnės ir, nu, sakau, kaip ir jo, tikrai labai reikės kentėti. Su savo komanda jau dvi serijas žaidėt, būdami ant popieriaus favoritai, ar ne, du metus iš eilės reikėjo 5 rungtynių serijai. Ar Žalgiris kažkom gali būti panašus į Zenitą, tą pametinį ir Bayerną? Manau, kad jie panašus ir yra, ypač į Bayerną, tikrai kantrybės klausimais, sprendimais, paskutiniam sekundžių atakų, ne, kad davesti kito laiko. Ir tikrai manau, kad žaisi didžiulę kantrybę ir reikia tam būti pasiruošusiam ir, kaip sakant, vėl sugrįžtam prie to pačio kentėti. Lyginant su tom ankstesnėms serijoms, kaip varžovas šį kartą yra pažįstamas kaip nuluptas, ar lengviau tą taktiką paruošti, ar kaip tik naktim nemėgęs? Nemanau, kad buvo sunku taktiką paruošti prieš Zenitą ar prieš Bayerną. Vis tiek jau čia tiek tų varžybų, mes dabar jau su ta uždara Eurolyga jau tiek metų sukamės tam pačiam rate, ne, jau tu daugiau mažiau žinai tikrai žaidėjus, ir taip toliau blogiausia, kad ir jie tave žino. Ir jie tave žino kaip nulupta ir taip toliau, ir aišku daugiau pasiruošimo, ir dar kaip paeisi giliau į seriją, dar labiau pačiupinėjai vienas kitą ir darosi viskas vis sunkiau, taip kad, sakau, play-offai čia sunku. Gal girdėt jau, kas jis sakė, kad Almantas praneš likus valandą iki rungtynių, ar žais Tayloras, Kavano dar ten supasi irgi klaustukas. Kaip pas jūs, ar irgi lauksim paskutinės valandos? Ne, Higginsas nebus pasiruošęs žaisti, visi kiti bus pasiruošę. Kokia Higginsas situacija, kokia yra, ilgesniam laikui? Nežinom dar. Žalgiris pastarąją atkarpą Eurolygoje pradėdavo vis to mažesnių penketų. Kiek jums tas penketas parankus, neparankus, kiek ruošytas prieš tai? Manau, kad yra dalykų, kur tu juos gali bausti, yra dalykų, kurie visus baudžia, ne, vėlgi sugrįžtam prie to pačio, kad reikia žinoti, prieš ką tu dengiesi, reikia žinoti žmogaus stiprybės, aišku, tikrai jie pridaro problemų su tuo, ir Rolandsas pats yra geros formos, ir tikrai ir popina gerai, ir sakysim, jeigu praėdi keistis, tada jau eina po krepšių, ir gali kamuolį paimti polime, ir gali užsiimti gerą poziciją, nu, toks jau tas krepšinis dabar, reikia mokėti prisitaikyti. Kiek galit pasimokyti iš tų dviejų rungtynių reguliariam sezonė? Žalgiris jūs nugalėjo labai stipriai kitoks, negu dabar yra, Barcelona jūs lengvai laimėjot. Nu, tai kažką ir bandai pasiimti iš abiejų dalykų, nu, sakau, vėlgi turim suprasti, prieš ką žaidžiam, kokią idėją ir eiti į priekį, nu, čia, sakau, daug ko nenustebinsiu dabar. Baigiantis sezoną, kalba visi apie sezoną geriausius, kad jis Masvytis pamoga. Galėtų būti vienas pretendentų kaip metų treneris, ką jūs galvojate? Tai manau, kad jis ir yra turbūt vienas iš pagrindinių pretendentų. Niekas nesitikėjo Žalgirio tokių rezultatų, sakysim, mane, ir ypač kaip Evansas gavo
trauma, tai tik tai parodo tik tai jų lygį ir jų charakterį. Vertinant finansinį pajėgumą, Žalgirio žaidimas atkrintamosios yra labiau anomalija negu taisyklė. Lyginant su jūsų laiku Žalgiriu, kuris du kartus ten buvo, kokie panašumai ir skirtumai šitos komandos? Ne, nu yra skirtumų daug, aš manau, kad mes anksčiau tikrai stengdavomės imti jaunų žaidėjus, jie tikrai atvažiuodavo iš čempionų lygos, iš Europos taurės, jie eina kitų kelių, ne? Jie jau pasiėmė labai daug 30 mečių ar labiau patyrusių žaidėjų. Ne, jau tikrai jau atėjus jiem, jie jau turėjo visi, sakysim, Eurolygos patirtį, galbūt išskyrus Butkevičio, ne, kuris neturėjo labai daug, bet irgi mes šnekam apie 30 metį, kuris praėjęs jau be galia kovų. Tai manau, kad komplektacijos, visos tos idėjos buvo kitokios, nežinau, jie nori daugiau gal jau galutinį produktą, kaip mes į jaunimą daugiau koncentruodomės. Jūs tai trečias šeilės manimas pasiekti to lygos trofėjų, kiek jaučiasi iš klubo galbūt spaudimas, ar kiek yra tiesiog iš vidaus pasiekti? Klubos, iš klubo niekas nešnekas manim apie kažkokį tai spaudimą ar kažką tokio, visiems aišku, kad norisi laimėti ir pačiam norisi laimėti, tai sakau, spaudimas toks yra jokingas žodis, nes tą spaudimą, kuri bandai susikelti savo ir kurį sukeli žaidėjam kiekvieną dieną, tai yra didesnis negu, nu, apie kažką mes galim šnekėti. Ar po tokio sezono Žalgiriui daug lengviau žaidėjus nelietuvius įtikinti, kad Žalgiris yra labai pavojingas? Negaliu atsakyti. Aš sakau, bandau savo darbą daryti, įtikinti, kai bus gal rytoj, bus atsakymai ir penktadienį. Sergaliam kilo daug klausimų, tarkim, kodėl Barcelona nežaidžia didesnė arenoje, sakykime, ateina atkrintamosios, Barcelona tikrai yra, nežinot šito, ar ne? Taip greitai, tiek plytų neturi. Ne, ta prasme, yra ant kalno, vyko pasaulio čempionatas. Nežinau, sakau, čia ne mano sfera, jau nenoriu antraščių jums čia daug prisakyti. Vyksit į Kauną po bent vieneroms rungtynėms, kur Žalgiris šį sezoną ypatingai stiprus, kiek jums svarbu į Kauną atvažiuoti su 2-0? Nereikia žiūrėti taip toli, sakau, yra filosofijos visokios, ne? O svarbiausia yra pirmą ataką rytoj išmetus kamuolį ir po jos vėl sugrįžtam prie tos šabloninius pasisakymus, kurie yra patys svarbiausia, ne? Kantrybės, kentėti, žaidybinį planą, blogai pradedam ar gerai, eiti savo liniją ir rungtynės yra 40 minučių ir stengtis įrodyti savo stiprumą. Kurie žaidėjai Žalgirio galbūt jūs šį sezoną labiausiai nustebino savo tuom, ko nesitikėjo sezono pradžioje? Gerai? Gerai.